Parabelis, Tomskos rytis, 1983 metai, spalio 2-6 diena. Kelionė pas tremtinį Julių Sasnauską. Su Juliumi kartu patarnavome Švento Mikalojaus bažnyčioje. Julius buvo mano sutvirtinimo sūnus, kovojo už Lietuvos nepriklausomybę ir dėl to patyrė daug vargo. Nutariau jį aplankyti. Pas Julių skridau lėktuvo iš Vilniaus oro uosto 234. Įskridau sekmadienio vakarą 17:50 į Novosibirską. Sustojimai buvo Gorkyje, Nižnij Novgorode, po to Sverdlovskė sustojo, o galiausiai 2:00 nakties atskridau į Talmačiovo oro uostą. Jų laiku tai buvo 6:00 ryto. Lėktuvas vėlavo, įskridau vėliau ir su tokiu andu, kaip Dariaus ir Girėno panašus lėktuvėlis toks buvo, ir vakare pasiekiau 21:03 Parabelį. Vietos vyrukas motociklų su priekaba padėjo nuvežti maišą su lauktuvėmis ir mane iki Juliaus bendrabučio. Palei Parabelį teka Obės upė, oro temperatūra maždaug buvo 3-5 laipsniai šilumos. Per dieną kelis kartus lyjo lietus, toks purvynas ten yra. Tai su guminiais batais galima ten beveik, galima taip sakyti, vaikščioti. Miškas, tai tundra. Pusiau pelkė, nudžiuvusių medžių yra, augo pelynai, eglės, kėniai, pušelės, beržai, šermukšniai, sibiro kedrai. Parduotuvėse prekių nedaug, ten daugiausiai makaronai, konservai visokiai, ten tokie, vat, net iš Lietuvos džiovintų bulvių buvo, maišiukas toks nedidelis su džiovintomis bulvėmis. Bet taip buvo spanguolių uogienės, ir miške bruknių buvo ir spanguolių. Buvo mediniai šaligatviai. Taip, miestelis gana nikus. Pas Julių užeidavo anglų kalbos mokytas, toks inteligentas, batiuška Julius jį vadindavo. Kai aš buvau Julius, tai beveik iki vos net į paryčių rašydavo laiškus. Spalio 6 dieną iš Parabelio skristi sunkiai sekėsi, nes tas lėktuvas, kuris turėjo mane skraidinti, nepriemė, nes buvo užsilikę keleivių, kurie netilpo iš vakarykščios dienos. 2:00 buvo kitas lėktuvas, bet jis irgi nepriemė, nes ten buvo studentai, kurie praktiką atliko, irgi kurie nesutilpo. Galiausiai 4:00 atskrido pašto malūnsparnis ir įkalbėjo Lakūną, kad jis mane iki Tomsko nuskraidintų. Aš jam už tai padovanojo guminius batus. Taip jis keleivių nevežė, bet vargais negalais įkalbėjo. Tokia tai kelionė pasiūlymų buvo.